Prisimenu savo vaikystės sekmadienius. Su šeima eidavom į bažnyčią. Labai tą mėgdavau. Labiausiai dėl visko, kas vyko aplinkui. Užsižiūrėdavau į freskas, langų šviesą, spalvas. Labai traukė simboliai, nors jų gal ne visai iki galo suprasdavau. Vaikui tai buvo gan magiška vieta. Kai buvau 13, su šeima išvažiavome į Norvegiją. Tai man buvo labai sunkus ir vienišas laikas. Persikėlėme labai mažą miestelį. Tai menas tapo mano pabėgimu nuo kasdienybės. Bet iš to išsivystė noras pasiekti kažko daugiau. Dirbau kaip tatuiruočių meistrė 6 metus, bet atėjo laikas, kai jaučiau, kad to nebuvo gana. Tai kadangi mano tatuiravimo stilius taip pat buvo įkvėptas bažnytinio meno, ypač viduramžių, supratau, kad galiu tą panaudoti kažkam, kas yra tipiška ir artima tam laikotarpiui. Tai yra vitražai. Vitražo aukso amžius Lietuvoje buvo sovietmečiu. Vyresnės kartos vitražistai pasakojo, kad buvo tiek užsakymų, kad jie netgi miegodavo dirbtuvėse. Kai griuvo Sovietų sąjunga, daug jų užsidarė ir šis amatas tapo retu. Šiandien vitražistų yra nedaug, aš viena iš jų. Man atrodo, kad menininkui vaidmuo tai ne tik atkartoti, ką jau žinome, bet ir bandyti sukurti naujus sąryšius ir išvystyti naujas kryptis. Savo kūrybą norėčiau prisidėti prie vitražo amato atnaujinimo ir parodyti, kad kartais iš tamsos gali kažkas iškilti netikėto ir gražaus.